Užkaisi, nu, aš čia žiūriu rasoja. Labas rytas. Po kem 5 km mėgojau. Idealiai, puikiai. Labai gerai. Ir ant tų kilimėlių, tarp kitko, mėgojau labai gerai. Tik tai vienas toks minusas, gal taip. Minusas, kad jie smirda, nes jie priprakaituoti per vasarą. Būna ir toks kažkoks prakaito kvapas jausiasi. Nu, tokia realybė. Iš tikrųjų, smarvė geriau, negu mėgot be kilimėlio. Labas rytas. Kaip mėgojai? Mėgojau. Nu, jums dviesia, tai tikrai neturėtų būti šalta. Jo, tavo ant šlapių lemenį irgi neturėjau. Eik, tai žinok, mėgojau labai gerai. Lemenės nebuvo šlapių. Taip, besipakuojant palapinės pradėjo lietus lyt. Tai medalis tiem, kas spėjo susipakuoti palapinės, dar nepradėjo lyt. Aš pakavau paskutinis, tai mano palapinė šlapė dabar visi. Gal nurims, prognozė šiaip rodo, kad nelyja, bet... Bet prognozės ten dažniausiai nežinia, ką rodo. Ir teks sėsti baidarės į kanojas per lietų plaukti. Lietus nekadina nuotaikos? Nu ne. Esi plaukęs per lietų? Esu. Nebaisu per lietų plaukti? Ne, va, kol kas, kol. Kol pastogu. Grožimės dar kol kas vaizdu. Ruošiamės išplaukti. Spiką neperatlėm, pamabėtų sėdėjau dėl kelnių. Kelnes, kad nesušlaptų, kai sėdėsim balti per lietų. Būtų faina daplaukti iki Pabradės, pailsėti biškį ir toliau plaukti, nes šiandien reikėtų nuplaukti ne mažiau 50 km. Daugiau reiktų, žiūrėjau, kaip 60 plauk, kad kitą dieną būtų mažiau. Tai pasieksim tikriausiai ir nerį. Ir ką, paskui kobliuosim nerimi. Nu, tikėkime, kad atletus praeis greit. Nu, oro nepasirinksi. Nu, bet čia fainai įsikūrė, va. Pirtelė, tiltelė, visokie, va, vandens dviratis. Tai žiauriai. Bairis, iš ką. Naktį gali ten jau šiek tiek pamatęs tą galvą. Nu. Priplaukėm užvartą, kurios nepraplauksim, tenka lipti. Labai fanai, per lietį lipti, viskas šlapio, kunkuliuoja. Ką, nustojo lyt, galima ir paskraidyti, labai labai gražu, daug momentų aš jau gražu neužfilmavom, bet bent truputį. Paukštukas nusileido. Parodik vietą, dalį. O, kiek daug. Super, bus arbata, reiškia. I love Pabradė. Pabradės tiltas. Ir mes čia. Pabradėje, nelyjančioj Pabradėj, sutiko mus svetingai. Užšukom truputį pasišildyti ten į kavinukę ir plaukiam toliau. Nugara pamatė. Pavargo nugara? Eik tu savo, rimtai rankos visiškai nejauti nieko. Nejauti rankų nebėjauti. Ja, ta prasme, viskas gerai. Taip sunku, o Andrius rankų nebėjauti. Šitą tik įdėjęs ir viskas. Kojų nejaučiu visai. Nušalo labai, taip? Nušalo. Turim pasiek nerį ir dar biškutį nerim pasivirt. Ir tada bus viskas gerai, kad pasieksim tikslą sekmadienį. Tikslas yra Vilnius. Pirtis Vilniuje. Nu va, palyginimai, čia kaip yra rūda. O prisimenant, kaip mes plaukėm prieš 80 km, tai buvo tikrai žalia. Tikrai žaliau, tikrai nebuvo taip rūda. Čia jau rudenėlis, tikras rudenis žygis. Užstrigom ant kranto, bet įplaukėm į nerį. Čia pirmas ženklas, kad esam nerį. Mantvidai, tu čia? Jo. Pažiūrėk, tu čia? Čia, čia. Gyvas? Jo. Magiškas rūkas. Ten yra neris, ten yra Žeimenos upė. Čia mes esam nerį. Viskas liko tiesiąja iki Vilniaus. Nuplaukėm apie 80
apie 90 kg. Kilogramų šiandien. Dar plauksim. Kiek dar plauksim? 10 plauksim, daugiau. Matosi drėgmė visur plaukia. Skrenda. Rūkas. Gerai, tiek iš tamsių kadrų, vėliau kažką dar gal įmėsim, kai sustosim, išsikursim lauželį ir gaminsimės skanų troškinį. Užsiemam visi daiktų džiovinimais. Dabar yra 10:30. Atplaukėm jau prieš kurį laiką, pasidarėm valgyt, pavalgėm. Radom tokią vietą, kur nusprendėm nakvot, nes buvo minčių, kad gal plaukiam, nenakvojam. Nusprendėm nakvot, atsikelsim rytoj ryte, 6:00. Ir plauksim toliau, nes liko mums 45 km. Žodžiu, bendroje sumoje turim 100, tai reiškia, nuplaukėm 55 šiandien. Vakar kem 5, šiandien pem 5, rytoj lieka kem 5. Maždaug, turbūt mažiau biškių bus, bet ir sekmanis rytoj, tai noriu su kuo anksčiau atplaukti, kad galėtumėm lysti pirti, sušilti ir tiek žinių. Ai, čia vaizdas toks, matau biškutį. Bet ką norėt, iš visiškos dykinės interneto ryšio nėra. Net priskambinti negaliu, rašo, tinkle neregistruotas. Ką darysiu, Aiste, labanaktis, einam miegot ir rytoj kelimės plaukiam toliau. Kelimės šiandien tamsuoja, biškutį užšvinta, kraunamės ir plaukiam. Dar turim nemažai kilometrų, o reikia pasiekti Vilnių. Viskas šlapia. Tas kondensatas, temperatūrų skirtumai daro savo. Mes tokie šilti, laukia vėsų, kokių plus 3. Tai nuo to šilumėlės įsiskiria visur vanduos. Nemalonu. Ant daiktų, ant palapinės, tik kapsi viskas. Toks gyvenimas. Šiandien mes drausmingi, greit pavalgėm, pasikūrėm laužiuką, užsikaitėm arbatos ir dabar plaukėm toliau. Susikūrėtėm ir išplaukėm 8:00. Ir viskas pozityviai, jau praplaukėm tiltą, net nebesimato, labai greitai judom, neris kažkaip mus gerai neša, vienas tiltas ten, kitas tiltas ten. Ir greitai praplauksim Nemenčinę ir plauksim toliau link Vilniaus. Tai jau praktiškai galit kaist pirti. Ai, palaukit, patiems tik susikaistė. Gerai, greitai tą padarysim. Va, pietų mėgelis laive. Laura, nežiūrėk, apsimesk mėgantį. Kolektyvas plaukiasi šitas rytas. Labai greitai, lengvai. Jaučiasi greitis? Kaip vakar buvo, galvoju, aš nenoriu čia būti per tą lietą, o šiandieną galvoju, galėčiau plaukti ir plaukti. Tai gal jūs į Kauną plaukit? Ar jūs dabar sėsti į traukinį, važiuot? Vieną. Aš organizuosiu, baidarės paims Kaune iš jūsų. Kostas, nesipyk gal labai. Vieną paims iš Vilniaus, kitą iš Kauno. Visi darbinti, va, Andrius filmuoja, man tas patyjimo aikštelė bus. Va, tiesiog išties delną. Va. Pirštus išties, išlenk pirštus. Zyvas neinuosi. Plaukiam. Ir va, pirmas Vilniaus tiltas. Toj bus antras, trečias. Ir bus pirtis. Bus tikslas pasiektas, tai liko razingos. Irklavom. Ir vat irklavom. Vilniaus City. Krantinės amžinai remontuojamos. Nesibaigiančios statybos. Pirtelė tenais. Penktą kartą kelti drolą simbolį. Išjung. Kur džiugesis? Plojimai. Pasiekėm tikslą. Esam pirti.
eičiam pirtį, einam pailsėt ir esam įveikę 105 km iš Palūšės į Vilnių, užsitarnavom. Tai geras gabalas. Buvo sunku, buvo ką veikti? Buvo ką veikti, buvo labai smagu. Kaip buvo? Buvo ilgos naktys. Smagu. Ir klaimo ne per daug? Merginos, kai paspaudžia, tik spėk kanoją nulaikyti. Bet įmanoma. Tai įmanoma, mes jau įrodymas, kad įmanoma, mes įveikėm. No, tai mes ir įrodėm. Ko tikėjaisi, jeigu žiūrėtume, galvoju, bus lengviau ir sunkiau? Kažkaip negalvojau, kad taip gamtoj tas toksai šaltis kitoks. Nu, namuose, kai esi, nesupranti, kad tas 10 kitoks negu gamtoj 10. Tai šiltesnių rūbų reikėtų ir viskas įmanoma. Jo, aš tikrai neparodžiau vaizdų, kai buvo baisiai šalta, kaip mes ten, tiesiog tai sunkiausiais momentais net nebetraukiu telefoną ir tada jau pirštis sunkiai lankstos, nebesinuoju traukti telefoną ir pasakot, kažką rodyt ar kalbint, tada tikrai šildaisi, dirbi su šį, tada jau įsitraukiai, kažką truputį parodai, bet šiaip tai plaukiam, arba viskas šlapias, atplauki, kuri laužo drebantis, susikuri, susišildai, tada jau gali, bet tokie momentai užgrūdina, tu tada pamatai save, matai kaip ilgiesi, kaip jautiesi tokių momentų ir tokį susipažįsti su savim kitokiu dažnai, išėjęs iš komforto zonos, nes tai tikrai aš irgi išėjau iš komforto zonos. Tais momentais, kaip buvo sunku, išeidavau. O dabar einam į komfortą, į pirtelę. Čiau, čiau, čiau. Ai, po kelių žiūrėjimų jau į pirtį, dar prisiminiau, kad maršrutas visas yra mano Stravui, ten gali pasižiūrėti, kas tenais, kur ten mes plaukėm, kur sustojom, pagal tokius kringerius gali pamatyti, kur mes sustojom. Tai jeigu įdomu, jeigu plauksi, tai plauk. Dar prisiminiau, kad nepanaudojau laukinių kepurės. Tai va, kepurėlė šitą. Čiau.